Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurė atkeliauja į jūsų namus. Portale. Būtent šeimininkai Kupšas iš vidutinio nuotolio. Demolys rodžia tinklelį 2-0. Elgiai Torpas. Perdavimas Toro. Šioje prieš Toro. Relikas ateina į pagalbą, nusimestas kamuolys. Liukenanas iš toli. Komandos statistika. Leiksas. Nedvejodamas iš toli. Kamuolys Greikui. Pastarasis tiek įmesti, tiek ir nusimesti kamuolį gali. Kenanas ieško kontakto 2+1. Leiksas. Per iškeltą Torpo ranką. 3 taškai. Šiauliečiai 20-10. Rynas. Jūbė, 7 sekundės. Liauskas, jam tiek laiko nereikia. Taigi prisitaiko Laurynas. Dominikas Grynas. Per trumpas jo 3 taškis. 1 iš 11 kol kas pataikė svečiai. Saulius Kulvietis, koks sudėtingas. Dominikas Grynas. Medas, 2 taškai ir pražanga. Egiptiečio dėjimas. Stabdytas Jūbės duetas. Takas Biukenanas, Marius Valinskas, 3 taškai. Greitai yra kur, visas laikas priklauso svečiams. Eileris iki galo. Laimėjo prieš MBasket Delamaud iš Mažeikių. Laurynas Beliauskas, 3 taškai. Sekundės užpulti. Dar turi Šiauliai kazino admiralą. Veiksas, jam tiek laiko nereikia. Trysas. Peniušis. Palino krepšio. Įteiktas kamuolys į rankas Laurynui Beliauskui. Ir čia kiek daug zonos Šakui Biukenanui. Gediminas Orelikas iš po krepšio. 2 taškai. Pratama priekyje Juventus. Eri Bleiksas prieš Ramanauską. Iki galo 2 taškai ir pražanga. Milleris. Pats, nors šalia buvo Marius Valinskas, išsiveržė Vytauto Buso auklėtiniai. Beniauskas, 3 taškai. Užsivedė. Arba net išlyginti rezultatą, priklauso nuo metimo. Kenanas. Mažina. Kamuolį Levkas. Trūksta į priekį ore, pagautas kamuolys, o čia ir Šekas Biukenanas. Jerry Blakesas greitajame puolime, tos aistruoliai. Jų mylima komanda vėl yra priekyje, tiesa neilgai lygų. Beniušis iš po krepčio nepataiko, Uliackas pasileidžia į greitą puolimą nuo lentos 2 taškai. Šalį ir tai yra viskas. Šiauliai kazino admiral apgynė namų tvirtovė po labai atkaklios kovos 87-83.